domanda. Gražiai kamuolį atkovoja Latvijai. Yra du būdai, kaip regbyje žaisti pradinį smūgį. Rizikuoti, kaip šiuo atveju darė Latvijas, ir kovoti dėl kamuolio. Nes regbyje 7 tiesiog skaičiuojant kartus, kai tu kontroliuoji kamuolį, tų kartų yra išties mažai, nes rungtynės labai trumpos. Ir galvojant, kad net ir šitas, tarkim, pradinis smūgis, kurį aš atsikovosiu, yra svarbus kamuolys, reikia rizikuoti ir kovoti dėl jo. Arba kita strategija, tai yra tiesiog užspirti šiek tiek toliau kamuolį ir užbėgti tvarkingą gynybos liniją. Ir taip nerizikuoti, kad jau pirmos atakos metu priešininkas, pagavęs kamuolį, kai tu rizikuoji ir dėl jo kovoji, nubėgsi į priekį. Pasaulyje netgi pačios stipriausios rinktinės – Fidži, Zelandija, Australija, tarkim, Rusija – jos nėra pasiskirsti aiškiai, kaip išaidinėti pradinį smūgį, ar dėl jo kovoti, ar būtent nerizikuoti ir gražią liniją gerai užbėginėti. Latvijai, kaip matom, turi aiškią strategiją, jau pirmus smūgį parodė, kad jie kovos dėl kamulio ir brangins kiekvieną iš jų. Prasižengė ukrainietis. Latvijai renkasi smūgį į užribį, išspyrus kamulį iš baudos smūgį į užribį. Komanda, kuris spyrė tą baudos smūgį į užribį, įmetinėjo kamulį ten, kur kamuolys skirto užribio liniją ir jie patys įmetinėjo, tai grubiai tariant, labai lengvas būdas atsikovoti bent 15-20 metrų aikštės plotą, tiesiog tokia smulkmena, paskui dar iš užribio metant kamuolį ir reikia sugebėti atsikovoti, bet komandos dažnai būna paruošę derinukus ir kamuolį atkovoja, tik Latvijam šiuo atveju tai nepasisekė. Ukraina organizuoja savo antrą pilnavertį ataką šios rungtynės, na mato šlapias kamuolys, iš tikrųjų neįprastas vaizdas, ukrainiečiai pasižymė gerą kamuolio kontrolę ir tarkim, patikimų žaidimų. Ir kamuolys tiesiog išsprūdo žaidėjų iš rankų ir nieko čia nepadarysi. Grumtynės. Kamuolį ves Latvija. 15 metrų iki ukrainiečių skaitinio ploto. 0-0. Varžybos kol kas gadina tik oro sąlygos. Abi komandos padarė keletą smulkių klaidelių. Ir žiūrėsime, kuri komanda pirmoji džiaugsis 5, o gal ir 7 taškais. Pražanga Latviams ir Latvijas labai neprotingai pasielgė, nesportiškai pasielgė, numeta kamuolį, neleidžia su jo greitai tvarkytis ukrainiečiam ir už tai gauna geltoną kortelę. Geltoną kortelę regbyje 7, 2 minutės pašalinimas ir tik po 2 minučių Latvijas galės padėti savo komandai. Dabar 6-7, puolant dar galima galvoti apie ilgesnį kamuolio pakontroliavimą, tiesiog reikėtų žaisti šiek tiek kitą. Taip, tai yra labiau paieškoti kontakto ir kamuolį palaikyti ant žemės, tada laikas greičiau praeis. O vat gynybai, žaidžiant vienu žaidėjų mažiau, jau yra labai labai sunku. Ir teisingai Latvijai dabar daro, reikėtų ir dabar paieškoti kontakto ir greičiau trūksta žmonių palaikymę Latvijai šitam, kuris bėga su kamuoliu. Na, sėkmingai tvarkosi Latvijai kol kas užduotim žaisti mažumoje. Tik dabar ryškiai matosi, kad taip ir yra, nepaleido kamuolio žaidėjas. Nepaleido užgriebto žaidėjo. Na, nereikėtų šito elemento, gal vakar per daug pasižiūrėjo žaidėjas varžybų per televizorių. Nereikia regbyje šokinėti ir griuvinėti taip. Nebuvo ten jokios pražangos. Ukrainiečiai bando išnaudoti savo kiekybinę persvarą, ramiai atakuoja ir labai labai lengvai pelnys
labai lengvai pelnys 5, o turbūt ir 7, ne, nesistengs nubėgti patį centrą, 5 taškus pelno ukrainietis ir dar realizacijos smūgį. Tikriausiai pats ir atliks, jeigu taip neskubėjo. A, ne, tai ne, komandos draugas pagelbės jiems šio klausimu. Aikštės stadiono prieigose apšilinė jau ir Lietuvos rinktinė. Šiame turnyre Lietuva turi 2 komandas, dėl to, kad turnyre atsisakė rungtyniauti Olandai ir dabar nepasakysiu, dar vieną komandą atsisakė rungtyniauti turnyre, dėl to buvo priimtas sprendimas leisti dalyvauti ir antrai Lietuvos komandai, vadinamai Lietuvos prezidento 7 rinktinė. Tai va, pirmasis rinktinė žais reprezentacinė Lietuvos rinktinė. Ta komanda, kuri realiai pretenduoja į nugalėto laurus, nes jeigu laimėtų antroji Lietuvos rinktinė šį turnyrą, kas yra nestipriai tikėtina, bet tarkim, tokia galimybė yra, tai į Grand Prix etapą, tai yra aukščiausia regbio divizionas, tiek patektų antrąją vietą užėmusi komandą. Dėl to antroji Lietuvos rinktinė šiame turnyre bus labiau patirties kaupimo ir žaidybinės praktikos kaupimo įrankis Lietuvos rinktinės treneriams, o pirmoji komanda realiai kovos dėl pergalės šiame turnyre. Taigi Lietuvos rinktinė pagrindinė jo apšilinėja, jų rungtynės prasidės už gerų 20 minučių. Tuo tarpu rungtynės Latvija Ukraina tęsiasi, pirmauja 7-0 Ukraina ir kontroliuoja kamuolį. O Lietuvos rinktinė žais ne po šiuo, po dar kitų rungtynių. Sekančios rungtynėse sutiks Švedija ir Monakas. Monako kunigaikštystės komanda, nykštukinė valstybė, bet regbyje nykštukinės valstybės turi tokią įdomią savybę. Visai neblogai formuoti rinktinės, nes dažniausiai jom atstovauja aplinktas nykštukinės valstybės esančių valstybių piliečiai ir gyventojai. Tai tarkim šiuo atveju Monako rinktinėje tikrai absoliuti dauguma žaidėjų yra prancūzai. Rungtyniaujantis Prancūzijoje, turintis Prancūzijos pilietybę, rungtyniaujantis Prancūzijos klubuose, bet įrodė savo ryšių su Monaku, nes regbyje ganėtinai liberalius yra taisyklės, kurios leidžia rungtyniauti už savo protėvių, tarkim, už savo protėvių šalį, tai tikrai žinau, kad Monako rinktinėje didžioji dalis bus prancūzai, bet tai tikrai nekenkia regbiui, dar geriau, kai žaidėjai gauna galimybę pažaisti prieš stipresnius, tarkim, tos pačius prancūzus, ne tai kas, kad pas jos atmaikutės nupieštas Monako herbas, bet realiai gali turi šansą rungtyniauti prieš stiprius prancūzijos žaidėjus. Na, kelnys pirmasis jau baigėsi, tiesiog teisėjas leidžia tęsti rungtynės, bet užribis ir pertrauka. Po pirmo kėlinio Latvijai, na, tikrai atsilaikė prieš ukrainiečius ir 7-0 pirmauja Ukraina, bet visos galimybės, visi šansai Latvijam išlyginti, o taip pat ir persversti rezultatą.
Prasideda antrasis rungtynių Ukraina-Latvija kėlinys. Kamuolį atsikovoja ukrainiečiai. Po savo pačių išspirto kamuolio Latvija nesėkmingai bando gintis, nesėkmingai kovoja dėl kamuolio. Ukrainiečiai nieko nelaukia, tęsia greitą ataką. Na, regbyje visos atakos yra greitos. Tai kaip ir nėra prasmės sakyti greitą ataką. Tiesiog regbyje 7 standartinė ataka, kuri vystosi visala. Staigiai ir greitai. Na, o šiuo atveju ukrainiečiai nesėkmingai kovojo ant žemės. Ir ataka tęsia Latvijai, reikėtų labiau pabranginti kamuolį, matom vis dar slidus. Lietus šiek tiek aprimo, nors dar krapnoja, dulksnoja, netgi tai pasakyčiau. Ir Latvijai tęsia ataką, atakuoja, matot, regbi 7 yra priimta, kad žaidėjas tikrai pats ieško daug tarpų, pats dirba vieną su kamuoliu. Komandos draugai stengiasi nuspėti jo bėgimo linijas, arba jau būna pasiruošę jo bėgimo linijom, žino, kaip jisai juda aikštėje. Ir vienas žaidėjas gali taip apšokinėti visą priešininko komandą, rasti tarpą, įkirsti jį, kad ir vienas priešininkas jį pagaus, jisai tada iškiš sėkmingai kamuoliuką komandos draugui ir tas nuskuos iki pat žeminimo ploto. Užminė linija Latvijas, užminė užribio liniją ir kamuolį meta į aikštę ukrainiečiai. Stadione labai ryškiai išreikštas Latvijos rinktinės palaikymas. Fanų būrelis, išties nedidukas fanų būrelis atvykęs, bet reikia labai garsiai ir palaiko taip savo komandą. Atakuoja ukrainiečiai ir pelnys turbūt 5-7 taškus, penktas numeris. Kaip ir sakiau, sudėties neturiu, bet dabar čia Sergei Cirkovna yra. Žaidėjas Ukrainos 15-15 rinktinės 10 numeris, žaidėjas, patyręs, profesionalas apibėgo Latvijos rinktinės vienas pats. Septyni taškai, 14-0 pirmauja Ukraina. Lieka dar 5 minutės, tikrai daugiau nei pakankamai laiko Latvijam prisivyti ir persiūrėti rezultatą. Žiūrėsim, kokį planą tokiai situacijai turi Latvija, ar mesis stačia galva į ataką, rizikuos, ar visgi laikysi savo kažkokio žaidimo plano ir bandys vystyti toliau savo žaidimą, kuris kol kas nėra labai sėkmingas. Kamuolį vėl atkovoja ukrainiečiai. Nesėkmingai bandė kamuolį atkovoti Latvijas, vėl pražanga. Ukrainiečiai žais rankomis, turbūt, jeigu pagal viską taip, žais rankomis, nekovos užrybėje. Perdavimas toliau. Retas atvejis šiaip. Retas atvejis regbi 7, žaidimas koja, nes net ir būnant savo aikštės pusėje, netgi būnant savo žeminimo plotė, žaidėjai retai spiria koja, atiduoda kamuolį. Priešininkui jis stengiasi žaisti rankomis, bet iš kitos pusės sprendimas logiškas, nes būtent Lietuje, tai yra, kai yra panašios, tiksliau, dar šlapesnės šiek tiek oro sąlygos, regbyje 7 pasitaiko, kad žaidėjai dažnai spardo koją ir, tarkim, ukrainiečiai pelno dar 5 taškus ir turbūt taip padeda taškas šiuose rungtynėse, kaip ir sakiau, pasaulio čempionate šiais metais vykusiame Maskvoje, Naujoje Zelandijoje laimėjo taurė būtent labai labai stipriame Lietuje ir tose varžybose kaip reta buvo daug smūgių koja, nes komanda suprato, kad ilgais perdavimais standartiškai tokiais būdingais regbių 7 pergalės nepasieks, dėl to kovodavo dėl teritorijos, tiesiog spiria kamuolį priekį. Priešininkas yra priverstas irgi taip pat rizikuoti su šlapiu kamuoliu jau prie pat savo žeminimo ploto ir dažniausiai gražina kamuolį irgi taip pat tokiu pačiu spyriu koja ir teoriškai žiūrint, skaičiuojant pirmą spyrusi komandą, Lietuvoje dažniausiai atsikovoja daugiau ploto, kai jiem yra gražinamas kamuolys jau į jų aikštės pusę ir tokiais vat, atsispardimais ir vyko visas finalas, tiesa reikia pripažinti, kad Zelandai yra neįtikėtinai aukšto lygio komanda, jie net ir pliaupiant Lietui sugebėjo vos ne per pusę aikštės svilinti tokius perdavimus ir puikiai kontroliavo kamuolį ir Zelandija, tie kas žino regbį, supranta, kad tai tokie pusdėviai regbio pasaulyje. Tiesa, šiuo metu Naujoje Zelandijoje vykstančiame ture, tame
vadinamas turas, kai užsienio komandos keliauja po kitą šalis. Tai šiuo metu turą Naujojoje Zelandijoje turi 15-15 Anglijos rinktinė. Ir pirmosios rungtynės Anglijoje baigėsi, pirmos rungtynės Naujojoje Zelandijoje baigėsi labai sunkia Naujosios Zelandijos pergalė. Ir tie patys pusdeviai parodo, kad irgi žmonės, sportininkai ir jos galima įveikti. Lieka pusantros minutės, 21-0. Pirmauja Ukraina, jeigu šnekėt šiuo metu ypač aktualiais futbolo terminais, tai 3-0, jeigu taip galima būtų išreikšti, yra tris kartus kamuolį prispaudė ir tris kartus po prispaudimo jį atliko sėkmingą realizacijos smūgį ir pelnė dar du taškus. Ukrainiečiai vienos atakos metu surinkdami po 7 taškus, iš viso tris kartus jie padarė tokią sėkmingą ataką. Ir dėl to tai gali šiuo metu džiaugtis ganėtinai solidžia persvara. Gražiai pusę komandos aplošė ukrainietis, bus dar 5 taškai. ...26-0 ir dar realizacijos smūgis. Rungtynės už pusės minutės jau baigsis, sekančios rungtynės susitiks Švedija Monakas. Įdomios varžybos, įdomu pamatyti Švedijos rungtynę, nes tai yra išties pajėgi komanda. Įdomu, kokie jie, su kokiu nusiteikimu ir kokiais planais atvyko švedai. Tiesa, praėjusiais metais jie labai silpnai dalyvavo. Kaip pasakyti, labai silpnai. Pirmajame ture išties nepasisekė švedam, jie pralošė visas grupės varžybas, berods ir bijau sumeluoti, tai pažiūrėsiu, taip, visiems varžovam pralošė. Ir pirmajame ture Izraelyje jie savo grupėje užėmė paskutinę vietą, bet antras turas po 3 savaičių Belgijoje lygiai prieš metus tie patys švedai užėmė antrą vietą grupėje, pralaimėjo tik belgam. Ir tose rungtynėse jie netrodė beviltiški. Galutiniam rezultate jie kovodami dėl penktos vietos